Kai kurie futbolo specialistai po nesėkmingo pirmenybių starto jau spėjo nurašyti legendinį Milano klubą. Tačiau vėliau ši ekipa reaktyviniu greičiu pradėjo rinkti taškus ir dabar atsidūrė visiškai šalia prizininkų trejeto. Dar vienos pergalės Milanas sieks susitikime su Sasuolo klubu, esančiu apatinėje turnyro lentelės dalyje. Ar pavyks mačo favoritams Milano futbolininkams iškovoti dar 3 taškus, sužinosime stebėdami rungtynes iš San Siro stadiono. Jau sekmadienį 21:45 Milanas prieš Sasuolo, tiesiogiai per Sport 1 ir Sport 1 HD.